Oh, ho fatto tutto, mi devi impugnare.
Thank you.
Thank you.
environment.
What is going on here? Leidžiasi uždanga ir baigiasi žiūrėjimai.
Toks kreivas sakytas, reikia palyginti. O, ne tą galą. Dar? O, dar. O, gerai. Nuvažiuos žemai paskui vis tiek reikia gerai.
Thank you.
Все обратились.
Grazie.
Grazie.
Ha ha ha. Thank you.
pirmas. Neturi devyni, taip. Ir keturi devyni ten parą tada iš karto. Keturi devyni. Penki nulis palieka. Taip, apačiūnus karas. Thank you.
Thank you.
Grazie.
Arba ten šiaip iš tiesų tai nedaug trūktų, ten yra, ten yra, šiaip dirbo po įgyventus, nu tai va. Yra po vieną sakytumę. Nu, niek, taip, nu svarbiausia, kad jis veikia, tai buvo receptą daryti, kuris veikia. Vienoje sekcijoje, tai man atrodo, visos ir trys. Nu, vienodai tada padaryti ir vieną ir kitą. Aš jų neturiu. O tai jis jau tie įzekiai iš nesėdžių. Tai jie jau yra, kad dar atsitikti. Nu, blėt, nu, tai ką, tai jis jau toks. Tai esu. Tai ką, tada imti, blėt, tada jeigu reikia imti šitos su šimtiniu balu, Dešimtinį partiją čia yra.
Jo, aš jau dar turiu. Dar apie kodą, turim pridėdinį ir tik apie. Ir dar ir du duos.
Tai gali būti, kad išdegs.
Aš ten viršų jie palikęs, mes ar ką dar. Kiek mes apatarkį dar būtų? Yes.
No, è un caso di finissimo chiedere, guarda. Io ho detto Thank you.